Pirmiausia, pasveikinti reikia su Mažeikiais, su pergalė. Reikia pripažinti, kad sužaidė geras rungtynės, ypač puolimo prasme, pataikė irgi sunkių metimų. Tai bet turbūt reiktų, aš norėčiau tiek pradėti nuo pirmos pusės. Kur sakau, manau, kad mes išėjom tikrai ne 100% nusiteikę ir per lengvai leidom jiem rinkti taškus, tiek iš pausto, tiek iš kažkur iš kitų situacijų, kur leidom pasijūti, kad jie gali šiandien žaisti. Ir kai komanda pasijunta, po to pataiko sunkius metimus, tai po to pasidaro labai sudėtinga stabdyti jos. Nors ir atrodo, turėjom tokį neblogą sugrįžimą, bet vis dėlto, toliau tas pasitikėjimas pas jos išliko ir jie užbaigė rungtynės pergalingai. Ketvirto kėlinio startas labai atrodo išsimušę buvo jūsų auklėtiniai varžovai vieną ataką, po kitos uždarinėjo tas pats Gecevičius. Reikia pripažinti, kad truputėlį galbūt žaidėjai nelabai dar įsigilino į žaidėjų stiprias silpnasias puses. Iš tikrųjų mes per daug leidom žaidėjams, kurie yra metikai mesti, kurie mažiau metikai gal daugiau per daug žaidė į vidų. Tai tokie, sakau, kalbam, rodom, bet matosi, kad turbūt ne iki galo reikia akcentuo dar labiau. Kiek tas varžovų traumos epizodas galėjo išmušti tiek varžovus, tiek jūs, aišku? Nu, čia ir vienus, ir kitus paveikia. Tai čia blogiausia, kad šitos rungtynės, aišku, atsitinka, tai yra tokie dalykai kaip traumos. Ir panašu, kad rimta turbūt trauma. Tai, nes jeigu žaidėjas ten neštuvų paliko aikštelę, tai tik nori palinkėti nuo stiprybės ir pasveikti. Tai gaila, tos trauma tokia dalis šito sporto, bet jos, kai atsitinka, tai labai liūdna. Patirtas pralaimėjimas, kažkokių gerų dalykų pamatėte šiandien? Tai geras dalykas turbūt buvo tas sugrįžimas. Ta tokia galbūt kažkokia reakcija po rūbiniai, po pertraukos, tai kažkiek tada atsirado ir energija, ir greitas puolimas, ir gynyba atsirado. Ir po to vėl tokia, nu, ėjimas dobi, iki, neturime šiame to stabilumo dar vis, tai tokia esam gal nauja komanda, bet nu, tikrai trūksta dar to pastovumo. Gipsas praleido susitikimą, kiek galima tikėtis, kad užtruks jo sugrįžimas? Nežinau, žiūrėsim, jeigu liktis atrodo pagal tą rimtį tyrimus, liktis nieko rimto labai nėra. Tai, bet, nu, nežinau, laikas pasakys. Visų pirma, tai sveikinimai visiems Mažeikių fanam. Aš žinau, kaip visi norėjo šitos pergalės, kaip jinai buvo visiems svarbi, patikėkit mum, jinai buvo irgi labai labai svarbi. Bet pirmiausia, šią pergalę mes skiriam Deniliui, nes panašu, kad ten tikrai labai rimta ir kad mes jau nebeturėsim jo šiemet. Per rungtynės pradėjom labai labai solidžiai, labai gerai puolėm, labai tiksliai, labai užtikrintai, gerai gynėmės. Pradžioje netgi jiems dar skaičiau pasisekė, nes koks jaunuolio vardas? Vaitkus jo įmetė 2 taškus pačioj pradžioj, kada mes ir turėjom 10 pliuso. Ir galėjom pirmą pusę baigti dar truputį didesnių skirtumų toks vaizdas, galėjo būti ir 2-ženklis skirtumas. Akcentavom per pertrauką, kad nestabdėm greito polimo, bet trečiam kelinį būtent greitų polimų jie ir sugrįžo. Bėgo, nestabdėm, metė 3 taškus greitam polime. Iš pakrepšio metę praradom koncentraciją, nesugebėjom padaryti dalykų, kuriuos turim padaryti, ir dėl to Neptūnas grįžo rungtynės, bet labai didžiuojas vyrais, kad nepametėm galvų, išlaikėm tą ramybę, ir per to labai prisidėjo Denelis svarbiu metu, labai mus timtelėjo, ir džiaugiuos, kad galėjau ne... Sėkmė nenusisuko nuo mūsų pusės, nes neskaičiau, kad nesėkmė nenusisuko, bet didelė nesėkmė neatsisuko. Nes mes tikrai nemanau, kad laimėjom dėl sėkmės, o manau, kad mes buvom verti pergalę šiandien. Tas ketvirtasis kėlinys įspūdingai buvo pradėtas, kas leido ten taip sužaisti. Pakeitėm gynybinę sistemą, Neptūnas neprisitaikė, tas suveikė. Gecas labai gerai sužaidė kelias atkarpas, tas šaltakraujiškumas, ramybė, situacijų skaitimas ir išlaikėme energiją, laimėjom stipriai kamuolius ir pasiėmėm svarbius kamuolius, neleidom jiem pasiimti. Jie atkovojo tik 4 polime kamuolius, mes pasiėmėm 10 ir laimėjom kamuolius 42-29, tai yra tikrai labai solidu.
Tas pats Giedrius Staniulis žaidimas per jį irgi šiandien gerai veikia, ypač pirmoji pusė. Taip, pirmoji pusė tikrai labai gerai atrodė jisai. Labai džiaugiuosi porą epizodų iš to pačio Giedriaus. Nesakysiu, kurie tiksliai buvo, bet rungtynių pabaigoje jis padarė tai, ko aš jo prašiau ir jisai tikrai žino, apie ką aš kalbu. Kiek ta pergalė leidžia atsipūsti pagaliau? Ta pergalė leidžia, na, su kita nuotaika eiti ir nusimesti tą svorį nuo širdies, nes patikėkit manim, jis buvo tikrai labai didelis. Ir daug kas jau norėjo ir skubėjo mus, kaip sakyt, nurašinėti, nelabai vertindami to, prieš kurias komandas mes pralošėm. Turiu menį LKL čempionatą. Turbūt ir tie varžovai užgrūdino iš pirmųjų visų kelių rungtynių. Aš tai labiausiai didžiuojuosi tuo, kad mes, nes tokiu metu svarbiausias dalykas yra reakcija. Yra tai, kiek neatsiras negatyvo, kiek neatsiras nepasitikėjimo savimi, nepasitikėjimo kitais, kiek atsiras tokio kaltų ieškojimo natūraliai tokiose situacijose, kad toks spaudimas yra, jeigu klubo viduje nesugebama sureaguoti teisingai ir matyti, nežinau, platesnį vaizdą arba iš to kampo matyti situaciją, kuris yra iš tos tiesos kampo, vadinkim taip. Tai čia yra labai svarbu, kad mes išlikom kartu ir nepasidavėm.